Esu Emilija, mokausi Eišiškių gimnazijoje ir esu 11-okė. Kaip gimė iniciatyva, ką žinai apie NATO? Tai buvo nespontaniškas procesas, tikrai labai apgalvotas. Tai jau kaip anksčiau pasakiau, kai tapau NATO jaunimo ambasadorė, tai pastebėjau, kad mūsų rajone yra jaunimo tokia problema, kad tik mažuma žino, kas tai yra NATO ir domisi politika ir tarptautiniais klausimais bei iššūkiais ir panorėjau sukurti tokią iniciatyvą, kuri suburtų jaunimą ir paskatintų pasidomėtis ir sužinoti naujų dalykų. Tai kiek pavyko pritraukti moksleivių, kiek dalyvavo projekte? Dalyvavo iš 11 mokyklų. O bendras skaičius? Galbūt apie 50, neprisimenu. Tai kaip pavyko įtraukti tiek daug moksleivių iš mūsų rajono? Tai buvo 2 priežastys. Pirmiausia, tai labai geras bendradarbiavimas su savo mokyklos administracija ir švietimo skyriaus specialistė Aleksandra Sankovska. Ir antras dalykas, tai yra sugalvojau ir turėjau įtraukti jaunimą per veiklas ir pažiūrėti, kas tikrai būtų įdomu jaunimui. Kodėl tavo manymu svarbu, kad jaunimas domėtųsi ne tik savo rajono gyvenimu, bet ir tokiais globaliais klausimais, tokiais kaip NATO veikla ar tarptautiniai santykiai? Nes gyvename šiuolaikinėme pasaulyje, kur kiekvienas dalykas yra svarbus ir skirtingi dalykai, kurie vyksta ne mūsų šalyje, gali tiesiogiai paveikti mūsų šalies gerovę, ekonomiką ir politiką. Turbūt vykdant projektą jau supratai, kaip jauni žmonės gali realiai prisidėti prie pasaulio problemos sprendimo. Ar tokios iniciatyvos kaip tavo palengvina tą kelią? Taip, tikrai, kad palengvina, tačiau manau, kad viskas prasideda nuo pačių mažų žingsnių. Ir tokios iniciatyvos turėtų jų būti daugiau, kurios skatina jaunimo kritinį mąstymą ir domėjimąsi politiką. Ar tu pastebi skirtumą tarp jaunimo, kuris aktyviai domisi politika, ir to, kuris to vengia? Taip, tikrai tas skirtumas yra labai akivaizdus. Tas jaunimas, kuris domisi politika, priima labiau sąmoningesnius sprendimus, kritiškai mąsto ir jo nuomonė galima pasakyti, kad net negalima paveikti. Tačiau tie, kurie nedomisi, mano manimu, tai tik pasyviai priima kitų nuomonę ir net negali tokios nuomonės argumentuoti. Ir tai yra problema, kuri yra matoma šiuolaikinėme kasdieninėme gyvenime. Tai domėjimasis politika keičia jaunų žmonių gyvenimus? Taip, tikrai, manau, domėjimasis politika skatina kritinį mąstymą, sąmoningus sprendimus ir tas domėjimasis, kas bus rytoj ir stengimasis išvengti kitų klaidų. Kuri globali tema tavo manymu šiandien yra svarbiausia, kurią turėtų suprasti šiuolaikiniai moksleiviai? Mano manimu, negalima išskirti kokios vienos problemos, nes jų yra labai daug, tokios kaip klimato kaita, vartotojiškumas, karai ir kiti. Tačiau galima išskirti, manau, kelias problemas, prie kurių jaunimas tikrai gali tiesiogiai prisidėti. Tai mano manimu yra vartotojiškumas. Jaunimas turėtų suprasti, kad vartotojiška visuomenė yra problema ir bandyti kažkaip išspręsti tą klausimą ir svarbiausia pažiūrėti savo kasdieninį gyvenimą ir jį pakeisti. Kaip skatinti jaunimą ne tik žinoti, bet ir veikti, pavyzdžiui, dalyvauti projektuose ar diskusijose? Manau, kad svarbiausia yra sukurti galimybės jaunimui. Tačiau taip pat manau, kad jaunimą paskatinti gali tik jaunimas
Ir galbūt čia yra matoma ta problema, kad suaugę žmonės nelabai gali paskatinti jaunimą veikti, nes mūsų mąstysena tikrai yra skirtinga ir manau, kad geriausias būdas tai būtų surasti kažkokią grupę jaunimo, išmokti juos bendradarbiauti su savo bendraamžiais ir kad jau tas jaunimas skatintų savo bendraamžius. Kuri projekto dalis tau pačiai buvo įdomiausia? Ar interaktyvios veiklos, kūrybinės užduotis, ar komandinis darbas? Man buvo įdomiausia tai kūrybinis darbas, nes jaunimas neturėjo jokių apribojimų, neįskaitant pačią temą. Ir jaunimas galėjo pasitelkti savo kūrybiškumu, drąsiai išsakyti savo nuomonę ir idėjas. Tai buvo labai matoma būtent kūrybinių darbų pristatyme. Buvo labai skirtingi darbai ir niekas nepasikartojo. Ar prisimeni kokią nors akimirką, kai jautėsi ypač besididžiuojanti dėl dalyvio kūrybiškumo ir dalyvavimo šiame projekte? Taip, galėčiau pasakyti, tai buvo per tą kūrybinę užduotį. Tai jau kaip anksčiau pasakiau, kad buvo viena komanda, kurios kūrybinė užduotis man labai patiko, nes tai buvo labai toks, galima pasakyti, drąsus žingsnis. Aš negalvojau, kad jie tą pasakys. Ir galbūt mokytojams ir kitiems komandos dalyviams tai buvo šokas, tačiau tai buvo labai gerai. O kokia tai buvo kūrybiška užduotis? Gali apie ją tiesiog papasakot, ką reikėjo moksleiviams veikti? Tai moksleiviai turėjo įsivaizduoti, kad jie tarsi dirba NATO ir turėjo sukurti šūkį meilė Lietuvai, 3 idėjas, kaip technologijos galėtų padidinti jaunimo iniciatyvą ir įsitraukimą į NATO veiklą. Kodėl tau svarbu skatinti jaunimą domėtis politiniais klausimais ir kritiniu mąstymu? Man tai yra svarbu, nes jaunimas tai yra mūsų ateitis ir mes esame ateitis. Tad jeigu nedomėsimės tokiais klausimais, tai nežinome, kas bus rytoj. Pirmiausia, aš norėčiau, kad jaunimas išmoktų kritiškai mąstyti ir pritaikyti tą kritinį mąstymą, taip pat dirbti komandoje ir išbandyti savo kūrybiškumą. Ar buvo tokių momentų, kai teko įveikti iššūkius, ar jaunimo skeptiškumą organizuoti iniciatyvą? Negaliu pasakyti, kad buvo tokio skepticizmo, nes viskas vyko labai gerai. Tačiau iššūkiai tikrai buvo ir su finansavimu, ir su patalpomis, ir su informacijos patikrinimu. Ką tau asmeniškai reiškia būti iniciatorė ir lyderiauti tokiame projekte kaip šis? Pirmiausiai, tai yra labai didelė atsakomybė, nes nuo manęs priklausė dauguma. Tačiau taip pat tai yra labai didelis pasididžiavimas, kad galėjau paskatinti jaunimą susiburti vienoj patalpoj ir kartu spręsti užduotis ir išbandyti kritinį mąstymą. Ir kokias naujas idėjas ar projektus planuoja ateityje, siekdama skatinti pilietiškumą ir jaunimo įsitraukimą? Taip, tikrai planuoju, tačiau galbūt ne šiais metais. Dar nežinau, kokia tema, tačiau labai norėčiau, kad ji būtų labai aktuali jaunimui. Tai galėtų būti ir žmogaus teisės, ir moterų teisės. Galbūt net galėčiau suderinti kelias temas ir padaryti, pavyzdžiui, kaip diskusijų festivalį. Ką patartum bendraamžiams, kurie galvoja, kad nieko negali pakeisti? Tai pirmiausiai taip negalvoti, nes tikrai kiekvienas žmogus gali pakeisti pasaulį, tačiau galbūt to nematome, tačiau jeigu
visi, ką nors padarys, nors vieną mažą žingsnį, tai jau rezultatas bus matomas. Kai išgirdau pavadinimą savo protmūšio, tai širdis labai greitai pradėjo plakti ir nežinau, galvojau, kad iškris iš krūtinės. Ir kai atėjau jau pasiimti ir gėles, ir tą prizą, tai nieko nemačiau ir nieko negirdėjau. Tai nežinau, kaip net nulipau nuo scenos. Tai vadinasi, labai svarbus tau šitas laimėjimas buvo? Pats organizavimas užtruko 1,5 mėnesio, tai įskaitant finansavimą, patalpų ieškojimą ir kitus dalykus, tačiau pats pasiruošimas, tai savaitę prieš, tai kiekvieną dieną po kelias valandas tikrinau užduotis ir žiūrėjau, kad viskas sutaptų su laiku. O kas ruošia klausimus, pati ruošiai tuos klausimus? Ir kur tu juos, galbūt ieškojai, kur tu jų, ar kaip tu juos sugalvojai? Ieškojau interneto puslapiuose ir knygose, tačiau labai daug klausimų taip pat aš sukūriau, tačiau taip pat turėjau tikrinti informaciją. NATO jaunimo ambasadorė. Suradau to programą ir pagalvojau, kodėlgi neišbandyti save ir patekau į pirmą etapą, tačiau buvo labai daug norinčių ir turėjo jie padaryti jau antrą etapą. Aš iš vis negalvojau, kad tapsiu ir man pavyko, iš vis nesitikėjau. Tai turbūt tavo gimnazijoje dabar labai daug moksleivių domisi politika ir jau apie NATO tai žino turbūt viską. Tikiuosi, nes turėjau taip pat pamokas nuo 8 iki 12 klasės. Papasakojau iš vis, kas yra NATO, apie užduotis, apie Lietuvos kariuomenę. Tai kaip jautėsi būdama mokytojos kailyje? Per pirmą pamoką tai man buvo labai baisu, nes tai buvo mano pirmoji patirtis. Tačiau jau kai ėjo 6 ar 7, tai jau nebijojau, žinau, apie ką kalbėjau ir tiesiog ėjau su srautu. Tai jau žinai, ką studijuosi? Dar ne. Turiu labai daug variantų, tačiau apsispręsti negaliu. Ar sunku šiaip dabar šiuolaikiniam moksleiviui apsispręsti, kokį kelią pasirinkti? Negaliu pasakyti, nes vieniems yra labai lengva ir jie nuo vaikystės žino, ką nori daryti gyvenimą, tačiau kaip aš, tai nežinau. Sunku yra, nes yra labai daug pasirinkimų ir tikrai negali studijuoti viską, ką nori, turi apsispręsti. Vis tiek esi gyveni, galima sakyti, mažame miestelėje. Ar tai turi įtakos moksleivių, tokiam bendram ugdymuisi? Ar vis dėlto tu manai, kad didmiesčiuose gyvenantis jaunimas turi daugiau galimybių? Ar iš tokio mažo miestelio galima kažkokių pasiekti aukštumų? Ką tam reikia daryti? Taip, tikrai iš mažo miestelio galima pasiekti, tačiau tai yra žymiai sunkiau. Nes pavyzdžiui, Vilniuje yra labai daug jaunimo organizacijų, skirtingų galimybių, kur jaunimas tikrai gali išbandyti save ir suprasti, kas jam patinka, kas ne. O mažame miestelėje yra problema, kad yra tik keli variantai, o jaunam žmogui, kuris nedomisi ne muzika, ne sportu, jis nori išbandyti save kitame dalyke, jis turi ieškoti, kur pasisemti tų žinių, o kai miestelėje tai neįmanoma daryti, kartais tai neįmanoma padaryti iš vis. Tai kaip tu manai, ar mūsų rajone pakanka jaunimui skirtos veiklos? Ar jos atsiranda su metais vis daugiau, jos didėja ir atsiranda kažkokių naujų galimybių? Taip, su metais daugėja, tačiau norėtųsi daugiau jaunimo organizacijų. Pavyzdžiui, kaip yra kitose savivaldybėse, tokia kaip Vilniaus ar Kauno.
Kaip manai, ar svarbu, kad tai būtų iniciatyva jaunimo organizacijų kūrime, kažkokių struktūrų, mokyklos administracijos, savivaldybės administracijos, ar pats jaunimas turėtų imtis iniciatyvos ir kurti savo patinkančias organizacijas, arba prisijungti prie kažkokių jau veikiančių organizacijų? Tai jaunimas gali ir pats tai daryti, tačiau be suaugusių pagalbos tai beveik neįmanoma padaryti.